Ieškant papildomų lėšų šalies gynybos poreikiams finansuoti, Seime pateikti siūlymai pratęsti bankų solidarumo įnašą. Biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mindaugas Lingė sako, kad bankų kalbos apie įkainių didinimą klientams prisidėjo prie siūlymo pratęsti solidarumo įnašą. Patys bankai aktyviai pradėjo netgi šitame aukštų palūkanų laikotarpyje kalbėti ir apie įkainių didinimus klientams. Na, tai suprantame, kad tai irgi ne paskutinis matyt motyvas yra tada žiūrint ir į tą situaciją, kuri yra susijusi sprendžiant solidarumo įnašo klausimus. Seimo pozicija pasisako už nuolatinį bankų solidarumo įnašą. Sako, bankai vis didina įkainius gyventojams. Aš manau, kad reikia pratesti visam laikui ir nežaisti su tokiais laikinais pratesimais, kadangi tie pelnai nenumatyti jie gali būti ir po pusmečio, ir po metų, ir po 3 metų, tegul dalinasi, solidariai dalinasi, nes paslaugų apreptis gyventojams mažėja, o įkainiai, jau nekalbu apie palūkanas, nuolat didėja. Mes pirmiausia tikrai būsime už tą projektą, kuris yra visam laikui. Ir pasakysiu, kodėl. Na, manau, kad yra jisai suprojektuotas taip, kad iš tiesų kažkokių grėsmių nėra. Jeigu neturės pelno, tai bankai ir nemokės to mokesčio, tai mano nuomonė viskas čia yra tvarkoje. Tačiau biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas opozicijos atstovams nepritaria. Anot Lingės reikia atsižvelgti į palūkanų normų aplinkos dinamiką ir tai, kad bankai moka didesnį pelno mokestį nuo bendrojo tarifo. Pavadinimas laikinojo solidarumo įnašas norėtųsi tada, kad ir išliktų to, taip, kaip ir buvo kūriamas. Tik tais matyt, dabar kalbame apie laiko korekciją, 1 metų laiko korekciją ir kada, na, tiesiog ta pati bazė ir jeigu ir bus ateityje kažkokios kitos aplinkybės, matyti jas vėlgi reikia vertinti. Tai yra diskriminaciniai mokesčiai, kurie išskiria vieną sektorių, šiuo atveju finansų, iš kitų. Priminsime, kad bankai Lietuvoje moka jau dabar 1/3 didesnį pelno mokestį. Taip pat gynybos finansavimo pakete yra siūloma pelno mokestį visiems padidinti 1%, kas reiškia, bankai mokėtų 21%, tai yra daugiausiai nei visi kiti. Svarstoma, kad dėl pratesto bankų solidarumo įnašo Lietuva taps mažiau patraukli užsienio bankams. Svarbiausia gyventojams, tai suprantam, kad jie tikisi, kad čia ateitų naujų rinkos dalyvių, atsirastų daugiau paslaugų ir jų įvairovė padidėtų. Na, tikėtis, kad rimti investuotojai įžengtų į šią rinką su tokia mokestinė aplinka ir politinė rizika, na, būtų naivu. O kas per 8 metus atėjo? 4 metus aš ten bandžiau jūs atsivilioti, 4 metus dabar Ingrida Šimonytė, ar atėjo nors vienas bankas? Net dėl to neteina, dėl to, kad čia yra tiesiog per maža rinka ir Lietuvos rinka bankui kažkokiam plėtrai yra pakankamai maža. Vyriausybė siūlo bankų solidarumo mokestį pratęsti dar 1 metams iki 2025 metų pabaigos. Tikimasi, kad pratęsus šį mokestį gynybai papildomai būtų surinkta apie 60 milijonų eurų. Reporterė Enrika Gecaitė, Vilnius.